Vienu metu šiek tiek pasimečiau, nes trūksta man mėsos ant stalo. Tai šiandien aš jūs nustebinsiu, pagaminsiu pastą su rūkytais grybais. Tai visų pirma, ką aš pasidarysiu, tai aš užmesiu grybus parūkyti. Ir paliekam kokių, nežinau, čia didelės temperatūros nereikia, 140-160, galite daugiau dūmelių, mes galite mažiau, o aš tuo tarpu pasikepinsiu visas likusias daržoves. Metat svogūnus, keletą plautų morkų. Čia pas mane liko nuo prieš tai patiekalo daryto petražolės, kalendros. Tai kad neišmesti gerų dalykų, mes juos sudėsime štai čia. Ir tiek cinamono, kumino ir užteks. Čia aš turiu riešutus, kuriuos vakar laikiau daržovių sultiny ir aluje. Kažkai labai geras skonis, jau ragavau. Šiek tiek sumesime jų šitam procese. Kitą dalį dar įmesim, kai jie bus šviežesni. Daržovės pakepė, dabar man reikia susirinkti grybus. Ir metam juos į bliūdą. Paliekam kokias 5-7 minutės viską pakep. Ką, makaronus, atsiprašau, pastą. Virkit, kokią jūs norit, kokią jūs mėgstat. Kas jums patiems patinka. Ką aš dabar padarysiu. Mes va ją išverdam. Turėkite omeny, kad pasta visą laiką verda dar kuris laikas. Po to, kai jūs išjungit, karštas vanduo duoda virimą, tai jeigu jūs prisidirbat, jeigu šiek tiek pervirėt, greitai šaltas vanduo, šiek tiek alyvuogių aliejaus ir viskas tada susitvarko. Dedam su šiek tiek vandens, nepergyvenkit, jums jo reikės. Berim druskos, pipiro. Šiek tiek, nu gerai, čia aš tai labai mėgstu, čia yra trūmų alyvuogių aliejus. Galite naudoti paprastą alyvuogių aliejų. Ir šiek tiek alyvuogių aliejaus. Ir išmaišome. Nu, galiu pasakyti, pats save nustebinau. Voila! Tai pasta su rūkytais oyster grybais, riešutais, mirkytais aluje su sultiniu, morkos, svogūnai, česnakai, šiek tiek prieskonių. Viską parašysiu, žodžiu, po video. Nu, nežinau, kvepia labai skaniai.